Super puikus mikroklimatas komandoje ir aišku mūsų sirgalių palaikymas, kuris buvo šiam fantastinis, atmosfera buvo fantastinė, ačiū sirgaliam. Komanda metė iš įvairių distancijų labai taikliai, tai palengvino ir visą situaciją, ko galima paaiškinti tą tokį puikų pataikymą. Mes rezervą tą turėjom visą seriją, mes pirmas tris rungtynės tikrai prastai savo nebūdingai prametėm daug gerų metimų, todėl turėjo kažkada prapliupti ir tritaškis. Įvertinant savo ketvirtfinalio oponentą, Jonavos Petrochemos komandą ir jo žaidimą. Na, visų pirma, tikrai didelė pagarba Jonavos komandai, kuri kiekvienose rungtynėse davė mums stiprią kovą ir didžiulė pagarba tiek treneriui, tiek žaidėjams, kurie įrodė stiprų Jonavos vardą. Taip, iš tikrųjų ir buvo. Mes jau, nežinau, nuo vakar vakarinės treniruotės jau labai nusiteikę buvom šiam vakariniam mačui ir nebenorėjom jau grįžti ir namo. Norėjom parodyti, kad galim ir išvykos žaisti, ne tik namie, žinai. Ir tikimės pagazdinsim dar žiūrovus, ne kartą. Tavo nuomonė, kas šiandieną lėmė pergalę? Gal toks biški pirmo kėlinio mums toks įspyrimas, atsiprašant, į užpakalį ir gal susiemėm. Ir treneris visus jau rimtai nuteikė, kad reikėtų antrą, trečią kėlinį, tas visus likusius jau kovot. Jau rimtai nedasileisti iki galo ir nežaisti tokiai žaidimai. Na, pats puikiai pataikė iš įvairių distancijų, kaip ir visa komanda, atrodo, metė ir negali pramesti. Kaip tai galima paaiškinti? Žinau, gal pradžioj man asmeniškai gal pajutau, kad vieną kelį ten metimą įkrito. Tai jau ten toliau būna, kaip sakosi, krepšinių terminais, kad on fire. Tai ir nenorėjau toliau sustoti man asmeniškai, o kitiems nežinau, gal aš užbūriu. Kokios mintys prieš finalo ketvirtą? Ar tikitės tapti čempionais? Oi, dabar tai dar, žinokit, reikia... Ankstoka, ne? Jo, ankstoka ir reikia dar viską suvirškinti, paskui dar va kitų priešingų sužinot, kur su prieš ką žaisim. Bet su tokiom mintim visi nusiteikia, eisim iki galo. Nu, truko disciplinos, o aš manyčiau, kad vis tiek. Dviejų žaidėjų greitai surinktos trys pražangos. Teko keisti, rotuot, sudint ant soliuko, dingo aštrumas ir galbūt jau ten trečio kėlinio, kai jau Sūduva turėjo tą pranašumą, vyrai turbūt, kaip pasakyt, jau iš paskutinių stengiasi, bet nu, šiandien tikrai nebuvo mūsų diena, nors aš kaip sakyčiau, nu, priešininkas stiprus, vėlgi, kai aš sakau, kad jis, nu, ko gero, pagal šitą sudėtį jie turi laimėti lygą, bet aš norėčiau padėkoti vyram, nesvarbu, kaip jiems ten sekėsi, bet žaidė iki galo, ten nenuleido rankų ir bent jau kovojom, o nu, nepasisekė šiandien. Kaip vertinate visą NKL sezoną šį? Labai sunku vertinti, turėjom daug traumų, ten žaidėjai keitėsi, kaip sakyt, po tokių rungtynių, kaip sakyt, nelabai galėčiau sakyt, kad nu, tas sezonas geras. Vėlgi, kai aš sakyčiau, kad mes ne ketveriukiai, reiškia, rezultatas nepasiektas, tai taip ir vertinu, bent jau dabartinėje situacijoje.